Sveiki, gyvi Delfi eteryje laida iš esmės. Ir šiandieną kalbėsime apie tai, kaip atrodo šio laikinis karas, koks jis yra ir ko mes apie jį nežinome. Apie tai šnekėsiuosi su lietuvių kariu, kurio slapyvardis Harlis, su kuriuo jau turėjom vieną interviu. Ir turbūt, kad ne viską dar jame pasakėme. Sveiki, ačiū, kad dar kartą sutikot pašnekėti. Apie karą mes žinom arba iš istorijos vadovėlių, arba esam matę kokius nors meninius arba dokumentinius filmus, ar ne? Jūsų manimu, tas suvokimas apie tai, kas yra tas karas ir koks jis yra šiandieną, ar jis yra na, pakankamas, ar įmanoma, kad jis būtų pakankamas, kuomet neturėjom tokios situacijos iki Ukrainos karo? Dabar, kad suprastų visi iš tikrųjų, koks dabar yra tas šiuolaikinis karas, tai jis yra visiškai neprognozuojamas, nes kadangi tai vyksta ne nulyje, nu, fronto linijai, o jis vyksta, tiesiog tos raketos visos skrenda kvailai ir bet kur. Tiesiog bet kur. Ne, jie turi ir tikslinių raketų, ta prasme, kur jinai gali atskristi labai didžiuliu tikslumu, bet aš galvoju, kad jau pas juos iš tikrųjų šitas balansas jau yra pasibaigęs ir jau jų nebeturi, ir jie šaudo iš tų kvailų raketų, tiesiog kurios nukrenta ten, tiesiog kurios ir nukrenta. Tai tos paskutinės, pirmos mano dvi raketos, kurios atskrido Kijeve, tai mes važiavome analizuoti, kodėl būtent į tą vietą, o tai buvo daugiabutis namas. Ir aš kažkaip pasižiūrėjau būtent patį perimetrą ir šalia sovėjo, neprisimenu, man atrodo, švedų buvo ambasada. Ir mano pirma mintis buvo, kad aš galvoju vis dėlto, jie tikrai norėjo pataikyti ne į tą daugiabutį namą, norėjo pataikyti ambasadą. Nes nėra tikslo šaudyti į paprastus civilių žmonės. Nors aš su ukrainiečiais, kai kalbėjau, jie man visi aiškino, kad jie to būdu, tokiu būdu, reiškia, nori įbauginti. Bet jie nesupranta, kad tokiu būdu jie dar daugiau supykdo. Jie dar daugiau supykdo, nes kadangi visi mato praradimus ir dar daugiau supykdo. Tai, kas vyksta Ukrainoje, ką mes matome, ar ne, kaip elgiasi priešas, tai yra toks karo terminas, kiliminis bombardavimas. Taip. Tai reiškia, kad yra atakuojami ir kariniai, arba kažkokie logistiniai subjektai, ir civiliniai objektai tam, kad palaužti oponento valią, taip sakant, va, jeigu taip kariniais terminais visiškai kalbėti. Bet teigiama, kad kuomet pradedama naudoti tokią taktiką, tai yra karo pabaigos pradžia. Ar sutiktumėt, kaip jūs manate? Ne. Nes jūs kaip sakot, kiliminis bombardavimas, tai mes tenai iš tikrųjų sakome, kai deda kvadratais, tai yra tiesiog pasirenka kažkokį plotą, lupa pereiškia per tą plotą, apšaudo jį, vėl perštaisnėje ir ima kitą plotą. Ir tiesiog dengia tokiais va kvadratais. Tai va čia labai, iš tikrųjų, labai gera tema. Žmonėm, kurie, nu, ta prasme, kurie nesupranta, ta prasme, kas yra bombardavimas, tai, reiškia, jie apšaudys vieną rajoną, perštaisys, šaudys kitą rajoną, ir jie va taip ir vaikščios. Bet kur skris antrą kartą, kur skris trečią kartą, niekas nežino. Niekas. Va čia yra problema ir aš galvoju labai, labai didžiulė, kad tuo metu tu net nežinai žmonėm, ką pasakyt, kur bėgt. Nes pasakysi į kairę, gal tas kvadratas ir bus į kairę pusę. Pasakysi į dešinę, gal sekantis kvadratas ir bus į dešinę. Dėl to visą laiką visi stengiasi tiesiog tam pačiam kvadrate, kur lupa, nu, atsiprašau, aišku, tą žodį, bet mes taip sakom, ten lupa, tai geriausiai tiesiog tam pačiam kvadrate turėti vietas, kur tu galėtum bėgti ir pasislėpti. Gerai, dar vienas dalykas, į ką, na, dedamos viltis, ar ne, jeigu mes kalbam apie raketų smūgius, tai prieš raketinę gynybą. Tik tai. Taip, bet ji ne 100%. Jinai ne 100%, bet tai yra, nu dabar gal nežinau, pasakysiu gal grubiai, bet aiškiai, bet tai yra geriau negu nieko. Jis turi suktis jau, reiškia, visą parą. Apsime, tie lokatoriai, vadinami, reiškia, kurie gaudo tas raketas, jie turi dirbti pastoviai. Pastoviai. Ir vat, kaip tik šiandien vat, mes kalbėjome karo akademiją ir aš būtent akcentavau į tai, kad mums reikalingas labai stiprus PVO. Nes jeigu pradės tą prasme... Prieš raketinę gynybą. Taip, nes jeigu pradės skristi iš vienos ir iš kitos pusės, tai, nu, aš nežinau, tada mes čia tiesiog visi turim gyventi kažkokiam bunkeryje. Bet mes gyvensim galbūt ir pasidarę, kad tą bunkerį čia bus labai viskas fainai, bet jie pirma subombarduos viską,
ir paskui jį su savo šarvuoto technika ir sausumos pajėgom. Ta prasme, vis tiek tą reikia kontroliuoti kažkam. Ta prasme, tu negali pasislėpti ir sėdėti tenai. Vis tiek kažkas turi kontroliuoti, ta prasme, patį veiksmą, kas vyksta. Tai, nu, čia vat ir yra. Toks... Čia yra tas esminis skirtumas, aš kaip suprantu, kai mes kalbame, o ne apie tą šiuolaikinį karą. Taip, ir labai labai didžiulė daro karo tom naujienom, tai yra dronai. Mhm. Yra be galo yra pavojingi. Ir daro labai labai daug, labai labai blogų dalykų. Žalos, ar ne? Žalos, jo. Ir aš netgi buvau vienoje operacijoje, kai pas mus virš galvos kabėjo du dronai. Ir aš paklausiau, reiškia, ar yra galimybė pabandyti bent numušti nors vieną. Tai reiškia, aš negalėjau šaudyti nei vieną droną, nes man pasakė, kad aš užsišviesiu rusams savo lokaciją. Tai yra vienas dalykas. Antras dalykas, jie nežino... kur mūsų dronas, kur jų dronas. Tai man buvo čia labai keista. Bet dronai iš kitos pusės tai yra ir labai didelė pagalba šiuo atveju, ar ne? Ne, tai pagrinde tai ir yra. Dabar dronai yra viena iš pagrindinių, tokių, nežinau, taktinių elementų, kur galima, reiškia, ne tik tai gintis, gauti informaciją, bet, reiškia, ir daryti poliminius kažkokius elementus. Su jais galima net ir pult. Tai prie manęs buvo labai daug, reiškia, dronų, kuriuos aš pats mačiau, kur daro IT specialistai patys savo rankom. Tie dronai patys komikadzės, reiškia, kur bandė irgi savo rankom juos ten gaminti. Tai jau kai atskrido iranietiški dronai komikadzės Kijeve, man tai jau nebuvo naujiena. Visiškai. Nes mes jau patys gaminome juos ir galvojame, ta prasme, kaip su jais, ta prasme, dirbti. Mes tik tai turėjome dronus, reiškia, kurie gali numetinėti kažką. O tas numetimai, tai nežinau, nu, pilnas YouTube'as yra, jūs galite pasižiūrėti. Ne visą laiką, aiškus, būna efektingas, nes tai viskas priklauso nuo ko. Tai yra nuo parametrų ir kokybės pačio drono. Nes su to vaikišku dronu tikrai kažkokio super rezultato tu nepadarysi. Tai vat jūs užsiminėte apie tos Irano dronus, kuriuos rusai naudoja. Čia kaip juos vertinti? Tai yra... Labai žiūrus ginklas. Žiūrus. Labai žiūrus. Žiūrus dėl to, kad labai galingas ir labai labai greitas. Tai, reiškia, kaip nufilmavo, reiškia, žmonės dėjo, aš prisimenu, žiūrėdavau per ukrainietiškus saitus, šaudė realinę baroną, nu čia kaip mūsų krašto apsaugos savanorių pajėgos šaudė policijos, reiškia pareigūnai iš automatų, tai aš tada pagalvojau, čia į tokią realiai, nu kaip čia dabar, į tą būtent kamikadzę realiai pataikyti iš automatų yra neįmanoma, nes čia greitis toks didžiulis, ta prasme, kad čia tik pavo. Prieš raketinės jo, bet jų yra vat, būtent tų dronų baisumas, kad jie eina labai žemai. Labai žemai eina. Nes aš netgi žiūrėjau tą kryptį, reiškia, atskridimo Kijeve, kai viskas buvo. Tai eina, reiškia, ne iš viršaus į apačią, bet jis eina beveik su stogo viršum ir iš karto eina į apačią. Tai, reiškia, jisai tarp namų net gali praskristi, tai kaip jį pataikyti. Tai dėl to jas reikia numušinėti žymiai anksčiau, bet tai aš neįsivaizduoju tada, kokia turi būti priešraketinė tą gynybą, kokio lygmens, ta prasme, kad tą galima būtų padaryti. Baisus ginklas, labai baisus ginklas. Jeigu mes taip, nežinau, procentaliai bandytume sudėlioti, kiek yra žmogiškojo resurso kare ir kiek yra to robotizuoto resurso kare, kaip dabar atrodo viskas? Nu vis tiek, tą droną vis tiek kažkas paleidžia. Ir... Nu, tai jį paleidžia, bet nereikia ateiti fiziškai, ar ne, dalyvauti tame procese. Nu, mes tai keičia galim... kaip, sakykime, nežinau, taktika karo, eigai turi reikšmės. Va tos iš šiuolaikinės technologijos, apie kurias mes kalbam. Tai šiuolaikinės technologijos tai ir yra, būtent va tie visi dronai ir yra, tai aš galvoju ir yra va šiuolaikinės technologijos, kad reiškia, tu turi turėti įrangą numušinėti tuos paleidžiamosius dronus, ar ne, tu turi turėti gerą priešgynybinę oro gynybą, kuri numušinėtų, reiškia, iranietiškus ant tos dronus kamikadzės, tai čia ir yra, žinokia, šiuolaikinės technologijos, nes jų niekada anksčiau nebuvo, niekada. Netgi ir tie žvalgybiniai, ne, vadinami, tie lėktuvai, ne, kurie buvo anksčiau,
jie irgi turėdavo, ta prasme, ir poliminio elemento jie galėjo būti, bet dabar kas, ta prasme, ir kaip yra naudojama, tai čia yra nonsensas. Bet kas yra labai gerai, kad IT specialistai ant tiek sukilo ir pradėjo, ta prasme, padėti tai, nu, Ukrainos kariuomeniai, kad pradėjo kurti patys kažką. Ta prasme, kaip tą padaryti, kad jį numušti. Tai, nu, čia yra be galo labai gerai. Čia lygiai taip pat, kaip ir aš, man atrodo, minėjau per tą pirmą mūsų interviu, kad, reiškia, duota paruošimų kareivio vietoj 2 mėnesių 21 diena. Tai, reiškia, drono dabar va šitam visam taktiniam stebuklui laiko iš vis nėra. Reikia dabar daryti, sėdėti ir daryti. Tai va, tai, nu, jie ir tą daro. Mes irgi naudojam dronus, bet kitiem visai dalykam, tai tiesiog mes pakeliam tą tokį, nu, kaip mes sakome, pusiau tokį profesionalą tą droną, bet čia mums tik tai reikia tam, kad mes turėtume savo akis. Tai va, o dabar visi pamatė, reiškia, kad be, reiškia, to žvalgybinės informacijos dronai gali ir daryti labai daug blogų dalykų. Aš kalbu dabar apie Irano tos dronus, tai čia yra baisu, čia šis yra baisu. Ša. Turbūt apskritai, jeigu mes kalbėtume apie, va, tu susiminėt apie IT, vaidmenį, ar ne, karuose, jogi nebuvo kaip po tokio iki dabar. Taip. Antrajam pasauliniam arba pirmajam pasauliniam kare tai nereikėjo galvoti, kaip numušti kažkokį robotą skrendantį ir taip toliau. Tai vat tas, tos ryties vaidmuo, jisai milžiniškai išaugo, kalbant apie karinius procesus. Aš netgi dabar, prieš grįžtant, kaip kalbėjau su tais IT specialistais, nes man buvo labai labai iš tikrųjų įdomu, nu, kaip jie tą visą masto, tai aš net buvau pasiūlęs vienam iš vadovų pagalvoti, ar mums iš viso nereikalinga atskiras kažkoks IT specialistas. Jau BPLA, kad jūs žinotume, tai čia yra, reiškia, drono ta komanda, kuri dirba su dronais, bet mums reikalinga IT komanda, kuri galėtų būti kaip atskiras kariuomenės padalinys, kuris dirbtų tik tai ant dronų. Tik tai ant dronų. Nes BPLA, pavyzdžiui, nu, atskiras padalinys, kurie dirbtų tik tai šitą darbą. Nereikia, ta prasme, jiems daugiau neduoti, eiti nei kairį, nei dešinį. Turi galvoti tik tai apie dronus. Ir duoti visus įmanomus resursus, nes kadangi tai yra labai labai aktualu. Tai galbūt Lietuvoje kažkas išgirs ir pradės apie tai iš tikrųjų galvoti. Nes dabar atvažiuoja pas mus vienas toksai lietuvis. Vardo nenoriu minėti, nes, nu, aš nežinau, ar jisai nori iš tikrųjų, kad aš apie jį kalbėčiau. Ir jisai, ką daro, jisai savo rankom renka dronas, atvažiuoja pas mus ir apmokina mūsų Ukrainos, reiškia, karius, naudotis, reiškia, tą techniką. Bet jie prieš tai, aš mačiau, reiškia, grinai treniruojasi, šiandien nežinau, kaip čia dabar pavadinti, ant kompiuterio, ant specialių maketų. Ir sako, kol jie nesmokės įvaldyti, to prasme, jau to tikrojo drono jie gali net nekelti. Tai vat man labai patiko, ta prasme, nu, viskas eina labai teisingai. Bet ar jį išgirs? Aš nežinau, nes tą, ką jisai daro, aš jam sakiau, nu, čia neįkainuojama, ar, ta prasme, nu, neįkainuojama. Tai aš dabar vat noriu įvesti tokią naujieną, būtent Ukrainos kare. Reiškia, kada dronas kyla, aš galvoju, kad mes turime turėti centrą operacijų, būtent BPLA, kurie galėtų duoti tiesioginį informaciją čia ir dabar. Reiškia, aš keliu droną. Tuo metu dirba monitoringas, ne, tai vat kaip tik va čia yra paruštas, ką aš dabar vešiu su savim. Reiškia, ir per tą monitoringą, reiškia, karininkai atsakingi už operaciją kažkokią, jie turi matyti vaizdą čia ir dabar. Ir, reiškia, mum kaip dirbantiems, kai aš vadinu ant savo kojų, ten kažkokių transportų priemonių, mes turime gauti tą informaciją iš jų. Reiškia, nu, bet čia karinė žvalgyba. Karinė žvalgyba, bet esmė, kad, nu, sutikit su manim, nu, bet to drono mes negalim to padaryti. Mes vadinam, kaip jūs sakėte. Akis, jo, akis, čia mūsų akis yra, ta prasme, ir jie mums daug ką gali pasakyti. Ta prasme, kad iš dešinės pusės sužydinėti jūs negalite, nes jūs laukia, iš kairės pusės matom vieną vietą, bet laukite, ta prasme, patikslinsim informaciją, jie turi tą dirbti. Navigacija tokia savo. Ir tas dronas dar, vat aš kaip, pavyzdžiui, pas ten aiškinau, ten žiūrėjau pas tos dronus, kaip jie ten dirba. Tai jie turi turėti naktinio matymo objektyvą, jie turi turėti termovizorių užkabintą. Tai krūva pinigų. Tai krūva pinigų. Jeigu jisai nugrius, ta prasme, tai yra krūva, nu, tai čia didžiuliai resursai. Marganis, pristani. Tai va, tai va čia jau yra ne tik tai turbūt, kaip jūs sakėte, tas šiuolaikinis karas, bet ir karas su labai didžiuliais pinigais, labai didžiuliais pinigais. Nes dronas kuo geresnis, čia įdomų momentą palietėti iš tikrųjų pinigai. Tai čia tie pinigai niekas turbūt neskaičiuoja ir,
Na, skaičiuoja, faktas, kad skaičiuoja, bet, bet visuomenė tai net nenusimano, apie kokius čia mes kalbam pinigus, ar ne, kiek, kokių tų resursų reikia šiandieną kariauti. Gerai, tai aš net nemačiau tokių skaičių. Jo, gerai, tai aš tada pasakysiu, reiškia, nu, aš jau čia skaitau kaip toksai elementarus autėlis, ane, dronas su termovizoriumis kainuoja apie 12 tūkstančių. Man patys amerikiečiai buvo padavę, reiškia, 3 vienetus, aš vežiu vieną batalioną, aš net galvojau, nugriusiu jam ant kelių, kad jis duotų mumi vieną. Ir jis sako, mum taip jau reikia, sako, tu nepyk, sako Karli, bet sako, nu, neišeista, sako, niekaip duoti, kad jūs turėtumėte vieną. Tai va 12 tūkstančių, tai aš atvežiu jam 36 tūkstančius eurų. Aš skaičiuoju matematiką visą laiką, nes aš žinau, kad tie visi dronai, jie yra perkami žmonių pinigus. Reiškia, daromos yra akcijos, reikalingas ten batalionų, reikalingas pulkų, reikalingas ten į tą frontą kažkokią liniją tų dronų. Žmonės renka pinigus ir juos siunčia tenai. Bet dronas turėkit omeny, tai irgi yra produktas, kuris yra kaip ir transporto priemonė. Jis gali būti vienos dienos darbas. Nes rusai turi techniką, kurią sugeba numušti tą droną. Tai va, čia ir yra liudesys, kad... Nu, didžiuliai resursai, bet jie yra, gali būti ir vieną dienį. Jis pakels, padarys savo darbą ir tiesiog numuš. Tai čia vien tik tai dronas. Vien tik dronas. Vien tik dronas, o dar įsivaizduokim. O dar įsivaizduokim, kas ten dar. Taip. Nu, tai kas ten dar, Karli? Kas ten ne, dar? Nu tai sakau, galite... Vienos dienos resursas, koks galėtų būti, kaip jūs manot? Nu, piniginis. Tai, tai viskas, kas yra ant pačio drono, ne? Tai reiškia... Bet čia drono, bet jeigu bendrai skaičiuoti. Ne, nepamastėt kada nors, kiek viena diena karo kainuoja? Oi, daug. Besiginančiai šaliai. Labai daug, labai daug, labai daug. Ir jūs va dabar nepatikėsit, turbūt ką aš pasakysiu, žinokit, pulti yra lengviau negu gintis. O visi galvoja, kad gintis yra lengviau. Dėl to, kad galvoja, kad reiškia, aš pasislėpiau. Tai mes čia pakalbėsime apie tas strategijas. Tai čia turbūt, kaip čia pasakyti, čia gal pas mus toks mąstymas yra šiek tiek neteisingas, kad mes visą laiką galvojam, kad jeigu užpultų, tai reiktų tik tai gintis. O čia turbūt kalba yra apie polimą kaip apie vieną iš efektyvesnių strategijų. Bet šiaip, vat, jeigu dar grįžtant prie tų pinigų, tarkim, tokio lygio karas, koks jis įvyksta Ukrainoje, nu nežinau, ar galima tą sumą bent pamėginti vardinti, apie kokius čia mes kalbame? Aš vieną kartą domėjus, bet čia buvo tik tai tiesiog dėl įdomumo, tai man buvo pasakyta, kad Ukraina, reiškia, dabar naudoja būtent karui 80% biudžeto. Tik tai karui yra naudojama. Tai va, o dar reikia primesti, kad, reiškia, iš to biudžeto labai daug duoda pinigų verslininkai, žmonės, privačios kažkokios struktūros ir jos eina iš visur. Tas padeda nu, visas pasaulis iš tikrųjų kariauti. Bet jūs įvaizduokit, ką reiškia 80% biudžeto. Čia yra Ukraina. Jinai, aš nežinau, kiek kartų didesnė už Lietuvą. Taip, taip. Čia yra be galo. Tai tik pinigai. Taip. Ir reiktų patikslinti biudžetą, aš dabar nežinau, reikėtų pasižiūrėti, bet čia kiekvienas turbūt gali pasižiūrėti. Manau, kad didžiulis. Labai didžiulis. Labai, labai didžiulis. Gerai, trumpa pauzė, tuoj pat pratęsim pokalbį. Tęsim pokalbį. Gerai, tai pašnekėkime apie ką truputėlį jau užsiminėm. Ir čia labai aktualu kalbėti apie Lietuvą. Jeigu mes čia paaišytume kažkokius scenarius, kas dabar viešoje erdvėje daroma, ar ne, ypatingai po to Lenkijos atvejo, kas būtų, jeigu būtų. Tai kai kalbam apie teritorijos užpuolimą, čia Lietuvoje tokia vyrauja nuomonė, kad tai nuolatos kalbam apie gynybą, kad jeigu jų užpultų, tai reiktų gintis. Bet be puolimo ir kontratakų apsiginti neįmanoma. Tai čia toks yra turbūt apskritai požiūris į strategiją, kurią mes savo galvose turim. Keitimas to požiūrio. Kaip jūs manot? Pradžioje vis tiek, bet kokia atveju jūs turbūt suprantate, ne, kad nu, čia net... Atsilaikyti reikėjo. Reikėtų atsilaikyti, jo. Tai čia bet kokia atveju, ta prasme, tai būtų gynyba. Bet gintis tuo metu reiktų taip, kad kuo mažiau nukentėtų civilių žmonių. Nes šia pagrinde viskas tai pareis ant civilių žmonių. Tai reiškia, turi būti strategija evakuacijos žmonių ir kur juos, net nežinau, čia tos žodį tokį, kaip čia panaudoti, laikyti tam, kad, reiškia, jie nenukentėtų tuo metu.
Nes kareivį aš suprantu, jisai pasims savo ginklą, šalmą, lemenę, ten ko jam reikia ir jisai turės eiti kažkokią savo pozicijas ir visą kitą. Bet reikia galvoti apie civilinius žmonės, tai reikia paruošti transportą, kurios galima būtų evakuoti. Reikėtų pagalvoti, reiškia, apie, jau rusiškai pradėjom mąstyti, bombų bėžišę, kaip čia. Nu, bombų slėptuvės. Bombų slėptuvės reikia jas dabar daryti, ne rytoj ir ne poryt, nes jau viskas, kai prasidės, tai jau viskas, tai prasidės. Sakau, transporto priemonės ir tai ne mašinas kažkokias, nu gerai, jeigu žmogus turi savo mašiną, galbūt jis sės ir važiuos, bet yra žmonių, kurie ir neturi mašinų, ne, yra neįgalų žmonės. Yra... Nu, kita vertus, jeigu jau čia taip visi sės ir važiuos, tai kažkai ir pravažiuos, bet čia dar bus. Klausimas. Tai... Tai ne, tai faktas, kad tai bus, tai tą matėm ir Ukrainoje turbūt, taip, ar ne, bet... Taip, buvo užkištos ant tie keliai, kad jūs net neįsivaizduojat, kas tam darės, ta prasme, kaip visi iš ten bandė bėgti ir viskas tas bus. Bet... Kad daryti ten tas žmonių slėptuvės, pavyzdžiui, tai reikia vėlgi galvoti, kad tenai būtų, nu, kaip čia dabar pasakyti, geras oras, ane, taip, nes vis tiek ten prikvėpos daug žmonių, lovos, patalinė, tualetai, vanduo, maista. Aš apie ventiliaciją norėjau pasakyti, dėkui, kad jo padėjo. Tai, bet čia viską tą reikia pragalvoti. Ir kažkodėl man labai, vat, labai keista, pavyzdžiui, kad niekas nu, nekalba apie tai. Atrodo, kad, nu, ta prasme, tai viskas atsiras. Todėl, kad tai neatrodo realu. Jo, nes tai atrodo, kad viskas tai atsiras savaime. Savaime nieko čia neatsiras. Jeigu mes dabar nesiruošim, tai savaime čia niekas neatsiras. Tikrai neatsiras čia niekas. Todėl, kad vienas iš pagrindinių argumentų, kad nu, apgins mus, kažkas pasirūpins mumis, kad gal čia panikos nereikia kelti dėl to. Tai aš taip negalvočiau. Iš tikrųjų, aš taip negalvočiau. Nes... Bet jūsgi kalbat ne apie paniką, jūs kalbat apie pasirengimą, kuris būtinas, nu, kaip sakoma, nežinai, Japonai irgi nebūtinai pas jo žemės drebėjimas turi įvykti, bet jie tam yra pasiruošę, jie žino, kaip jiems sektis. Bet dabar, ar ne tiesiog, jie turi pamokas. Tai mes dabar geriausiai, vat aš prisimenu savo buvusių instruktorių žodžius, kad iš tikrųjų geriausiai yra mokintis iš ko, iš svetimų klaidų. Tai mes matome Ukrainą. Ir dabar galima iš tikrųjų iš to mokintis ir kad pas mus to nebūtų, mes turime būti jau dabar pasiruošę. Bet visi kažkodėl taip galvoja, kad pas... Nu, aš dabar ką girdžiu, tai kad visi galvoja, kad pas mus nieko nebus. Vat bam, ir atskrido į Lenkiją raketą. Nesvarbu kieno jinai, ar Ukrainos jinai buvo, ar ten jinai buvo rusų, bet jis mėg, kad jinai nukrito. Jos nebūtų, jeigu nebūtų karo Ukrainoje. Taip, tai ir jinai gali nukristi ir ne viena ir Lietuvoje. Bet esmė, o jeigu pradėsiu daug kristi, tada ką daryt? Žmonės neturi tikslinės informacijos, ką daryti, jeigu tai prasidės. Tiesiog, nu, jie neturi, nes aš irgi puikiai suprantu, kaip man dabar, nu, kaip žmogui, pavyzdžiui, kuris nesupranta apie karą, ką jam daryti tuo metu. Nu, at ką čiupti, katiną, šunį, nežinau, at, prožektorių. Net, nu, ką čiupti? Nu, pagrindinius dalykus, tai yra, bet čia aš galvoju, čia apie tai mes galime čia labai be galo daug kalbėti. Taip. Pamokos mokyklose, kurios ten buvo padarytos tokios kaip kažkoks balastas, ar ne? Taip, nu, aš jums taip pasakysiu, verslininkai ką galvoja? Nu, aš taip įsivaizduoju, ne, tai reiškia ištraukti, reiškia savo finansus, ne, nu, tai vienas griebs galbūt savo čemodaną su pinigais, protingas žmogus galvos, ta prasme, kaip reikės išgyventi, ne, tai yra, nu, vanduo, maistas, vaistai ir galvoti apie tai, kad tuo metu, kai pradės kris, kad tau kažkas duos, tai aš galvoju, kad čia yra... Nu, kaip kas jums tuo metu gali duoti, kai visi galvos apie tai, kaip pačiam reikės išgyventi. Nes visi įsivaizduoja, kad reiškia tas, kuris padės, tai per jį nelups. Tai lups per visus. Tai ir, nu, taip nebus. Tikrai taip nebus. Prisimenat, kai buvo... Nu, aš galvoju, jūs tikrai šitą žinot, čia buvo Baltarusijoje prasidėjusios pratybos Zapad. Taip. Ir visi visą laiką galvojo, kad, reiškia, per jų tas pratybas, reiškia, yra galimybė tokia, kad, reiškia, jie vis dėlto ateis pas mus. Ir kaip yra užmigdomas, yra iš tikrųjų budrumas. Vieną kartą per Zapadą jie neatėjo. Jie padarė antrą Zapadą. Aš tada prisimenu, buvau Ukrainai ir buvo jau sekančios pratybos. Ir aš iš, reiškia, nu, internetinio šaltinio, reiškia, perskaičiau, kad, reiškia, daug rusų pajėgų persibazavo į Baltarusiją. Tai dabar jūs kaip civilių žmogus, aš noriu paklausti, kaip jūs galvojate, tai yra signalas ar ne?
Jeigu aš sėdžiu komforto zonoje. Bet jūs žinote, kad karas Ukrainai yra su Rusais. Taip, bet aš jo nemačiau gyvai ir man sako, kad mane apgins. Bet aš galvoju, kad tai yra didžiulis signalas. Ir aš tada vaką irgi pradėjau stebėti, kokia reakcija reiškia mūsų lietuvių. Ar čia kažkas vyksta? Čia niekas nevyko. Čia visiškai niekas nevyko. O nėra taip, kad jūs kaip, na, kaip čia pasakyti, kaip žmogus iš karo labai sutirštintai viską matote? Nu, turbūt, ja, per ilgai gal aš ten prabuvau ir dėl to gal taip yra, bet, nu, bet reiktų vis tiek kažkaip reaguoti kažką. Suprantat, kad žmonės patikėtų, kad jie turi kariuomenę, jie turi, reiškia, kažkokias institucijas, kurie nurūpinasi tuo kažkokiais signalais, bet jie turi rodyti žmonėm, kad jie tą daro. Nes dabar, aš žiūrėjau, vat, netgi po to Lenkijos, ane, tos raketos nukrito kokia reakcija. Aš daugiau nieko neskaičiau, kaip kažkokie bus neįliniai kažkokie posėdžiai. Bet tai žmonėm turbūt gal kažką reikia kalbėti. Kažkas turėjo vis tiek išeiti į eterį, pasakyti, ten, nežinau, gerbiami Lietuvos ten piliečiai, reiškia, posėdžių metu buvo aptarta, nutarta, nuspręsta. Bet mes visi, nu, aš taip suprantu, žmonėm kažką reikia sakyti. Jis negali būti nežinomybėj, nes čia yra turbūt blogiausias turbūt dalykas, kas yra, tai tiesiog sėdėti ir galvoti, o kas bus toliau. Taip negali būti. Taip negali būti. Tas panika kelia iš esmės, va, tokia būsina. Dar daugiau kelia. Dar blogiau jinai. Jo, negu niekas nieko nekalba. Nes visi ką galvoja, nu kiek aš va dabar va, turėjau tų skambučių, nes iš tikrųjų labai daug kas mane klausė mano nuomenė dėl tos raketos nukritimo. Tai aš visiems iki nu, va, vieno žmogaus sakiau, jūs jos ir nekelkite, bet ir aš nesakau, ta prasme, kad tai yra gerai. Tai nėra gerai. Nu, tai nėra gerai. Nes visi galvoja, kad nu, neįmanoma, kad jinai tiesiog atskris, bet jinai paėmė ir atskrido. Tai va, tai žmonės visą laiką turi turėti informaciją. Visą laiką, su ją reikia kalbėti. Nes tai dar daugiau, sakau, sukelia paniką, kad tu nežinai. Dar didesnį žinai, kad sukelia paniką. Tai reikia kalbėti. Ar situacija stabilizuoja, sakykim, tokie dalykai, kaip papildomos brigados atsiradimas Lietuvoje, kalbam apie Vokietijos, ar ne, brigadą, apie kurią čia jau kelis mėnesius šnekama. Nu, kitaip sakant, didesnės pajėgos, daugiau ginkluotės, šitie visi vat, papildomi veiksniai, kaip jie, nu, kalbant apie gynybą šalies, tiek apie žmonių emocinę būseną, kaip jie keičia situaciją. Žingsniai kažkokie yra daromi. Nu, pas mus ir gynybos biudžetas stipriai padidintas. Aš turėjau pasakyti. Taip. Labai didžiulis iš tikrųjų laikotarpis yra, kada jau iš tikrųjų, nu, pas mus ir taip įėjo NATO pajėgos. Taip, taip. Gina jau orą Šiauliuose, amerikonai atvažiavo savo tankais. Taip, vokiečių, batalionai yra, taip. Bet jūs jau pripratot prie to. Ir dabar net jeigu aš pasakyčiau, nežinau, kad pas mus ten, nežinau, ateina kokie nors, nežinau, tai švedai, norvegai, reiškia daugiau. Tai tiesiog klausimas dabar jums toksai, kurį man rūdė, o jums pasidarytų ramiau, ar ne? Jeigu būtų dar? Dar daugiau. Kažkiek taip, manau. Nuramintų. Nu, kažkiek. Tai va, tai čia ir yra va, geras toksai turbūt psichologinis dalykas, ar ne, reiškia, kuo daugiau aš atsiųsiu karių, to man bus, reiškia, ramiau. O man, pavyzdžiui, kaip žmogui grįžusiam iš karo, man tai iš tikrųjų būtų ramiau, kad aš žinočiau, kas atvyksta pas mus iš tikrųjų. Nes aš žinau, kad jeigu aš čia ir atsiųsiu 5000 kareivius automatais šitam kare, kuris jisai būtų, aš kalbūt, nu, lyginu su Ukraina, jie vis tiek mums nieko nepadėtų. Visiškai nepadėtų. Tai dėl to man geriau būtų žinot konkrečiai, kas atvyksta. Nu, ką jūs turite vieni, kas atvyksta? Tai, pasirengimas? Būtų, ne, čia būtent pačio kareivio pasirengimas, o, reiškia, kokia technika atvyksta tam, kad apsisaugoti nuo to. A, kokia technika. Jo, tai, pavyzdžiui, man pasakytų, kad atvyksta, kaip mes dabar kalbėjome, ne, kažkai, IT specialistai, kariuomenės IT specialistai. Atvyksta BPLA, nu, čia drono, ne kažkai specialistai. Nu, ta prasme, kad tie specialistai, kurie reikalingi būtent va tokiam karui, reiškia, kurie kariauja rusai. Bet kareiviai, nu, nežinau. Nu, ir aišku, dar kartą turbūt vėl pasikartosiu, mums reikalinga labai stipri oro gynyba. Oro gynyba, čia pagrindinis yra dalykas, kuris vat, dominuoja dabar, kai aš sakau, kare Ukraina. Oro gynyba. Ir man geriau, nežinau, atvažiuoja 5 ar 10 kart mažiau tų kareivių, bet atveža gerą oro gynybą. Ne, aš netgi domėjaus,
Izraelio tą sistemą, ta prasme, kaip jinai dirba, bet aš perskaičiau, kad Izraelis, nu čia aš išku perskaičiau, aš nežinau, čia tas ar ne, kad Izraelis net savo oro gynybos net niekam nenori nei parduoti, nei nuomoti, nei duoti. Tai va, patys sukūrė tą sistemą, Izraelis, reiškia, ir pats turi. Tai aš pagalvoju, nu, iš tikrųjų labai gaila. Labai gaila čia, nes čia labai būtų aktualu. Tai va, o ten, kad pas mus atskris raketos, tai jūs supraskite, kaip viskas vyksta. Čia skrenda 10 raketų, nu gerai, mes iššaunam 10, gal skrydė 20, mes skrenda 20. Bet tai čia žuvų žmonės. Man, pavyzdžiui, nuo to tai visiškai nelengviau, ta prasme, kad čia skrydyt raketos pirmyn atgal. Reikia, kad čia kažkas numušinėtų. Tai prioritetas oro gynyba jūsų man. Lietuvoje tai tikrai numeris vienas, nepasakyčiau. Uh-huh. Numeris vienas. Uh-huh. O po to jau visa kita. O paskui jau, kaip ir jūs kalbėjote, jeigu mes dabar kalbėtume apie kažkokią poliminį taktiką, jo, tai tada jau jo, tada galbūt reikalingi jau tada ir tankai, kita technika, reiškia, su kuria galima būtų jau eiti į priekį, bet pradžioje tai tik tai gynyba, nes mes turime užimti tokią gynybinę poziciją stiprią, nes mes apsupti. Tai aš galvoju, čia visi žmonės tavo, Kaliningradas, Baltarusija, viskas, ir čia nereikia nieko apgaudinėti. Ir man čia, kaip sako, apie kažkokius susitraukimus, aš sulaikęs, kur? Pasakykit, kur? Ukraina jo, kaip jinai yra didžiulė, tu gali atsitraukti 200 km, 300 km į vieną į kitą pusę. Ten kažkur mes galime vėl perdislokuoti kažkaip ten, nežinau, ten gauti tos logistikos, vėl kažkaip bandyti, o čia. Va, net jisai supranta. Taip va, tai čia, nu, realu, aš kalbu apie realius dalykus. Maža šalis. Ir labai daug civilių žmonių. Va čia yra, va šitas dalykas mane labai išskirti. Tai gerai, tada taip susisteminam. Oro gynyba, prioritetai. Oro gynyba ir evakuacijos planai. Taip. Konkretus labai su konkrečiam vietom ir kuriuos turi žinot visa visuomenė, nuo mažiausio iki didžiausio. Aš kol kas, aš suprantu, kad man turbūt ir daug kas turbūt pasakys, jo yra tie planai, yra jų ten buvo kuriami ten 10 ar 15 metų. Nu, bet pasikeitė situacija, sąlygos. Tai... Sakykit visuomenė. Aš suprantu, kad nu, skambės, bet gal tada yra specialistai, kurie mokės tą pateikti. Tiesiog turi tai pateikti, kad žmonės karo metu, jeigu tai atsitiks, jūs turite mokėti, žinoti, nu, jie turi būti informuoti. O dabar lyg atrodo, kad nu, viskas taip įvyks nu, ir jie visi žinos. Jūs žinot. Ką? Aš galvoju, vat per visą tą laikotarpį nuo vasario 24-os ar buvo koks nors bandymas, tarkim, su sirenom. Nu, vat paprastas eksperimentas, kurį galima padaryti ir ar žinotų visuomenė, kaip reaguoti, kur, sakykim, ką įsijungti ar dar kažką tai. Mano galva, reiškia, tas planas, jisai turi būti dabar kažkur ant popieriaus ir jisai turi būti būtinai jau pabandytas. Ar jis veikia, ar jis neveikia. Dėl to, kad visą laiką visi sako, jo, viskas bus, mes čia viską suderinom, pabandykit tą padaryti. Pabandykite atvežti vieną miestą, evakuoti vieną miestą. Jūs pažiūrėsite, koks tai yra didžiulis be galo darbas. Be galo didžiulis darbas. Visi autobusai turi išvažiuoti. Ta prasme, negali būti taip, kad ten trys autobusai nedirba, du dirba. Nes su dviem autobusus neįvykuosite miesto. Reikės visi autobusai. Kad būtų... Tiesiog labai didelis chaosas kiltų labai didelis tiesiog. Nu, ta prasme, bet aš galvoju, labai... nu, bet kodėl nu, žmonės, nu, aš galvoju, žmonės turi suvokti, kad jeigu jie dabar nepadarys tos treniruotės, tai bus nu, blogiau. Ta prasme, tai daroma yra dėl žmonių. Tikrai, tai daroma, ne, nu, čia ne tas variantas, ar ne, kur kažkas ten kažką daro, tik tai dėl to, kad jisai nori, nežinau, ten ko ten, dėmesio, PR-o, ko jis ten nori, aš ten nežinau, pinigų. Tai yra daroma dėl to, kad tu išgyventum. Tai pabandom, pasitreniruojam. Ar tas gausis, ar nesigaus. Jeigu nesigaus, vėl bandom perpašyti viską ant popierius ir vėl planuojam iš naujo. Ir kol tai nebus tobula, mes visiškai nepasiruošim. Mes visiškai nepasiruošim. Lygiai taip pat aš taip ir dariau Ukrainai. Jeigu mes su grupė naktį išturmuojam pastatą ir mum neišeina, mes tai darom antrą kartą, trečią kartą, 15, bet mes darysim tol, kol mes suprasime, kad pas mus viskas eina. Tai čia lygiai tas pats yra. Tiesiog mes dabar kalbam apie civilius, tai yra nu, pati jautriausia vieta. Pavyzdžiui, man kaip dėl kariškio, tai yra pati jautriausia vieta. Aš turiu galvoti tik tai apie juos. Tik tai apie juos turiu galvoti. O paskui jau, kai žinosiu, kad jau civiliai yra saugus, aš galiu ramiai kariaut. Nes aš nesuprantu, kaip galima iš vis būti tokiam, nežinau, nu, nesuprantamam kare ir nesuprasti tą prasme, kaip dabar yra ten už nugaros tavo civiliai žmonės, tai čia yra, aš nežinau, čia tu ne kariškis, čia nežinau, kas tu esi, čia taip negali būti, taip negali būti.
Tai va, tai treniruotės. Ir labai didžiuliam valstybinėm lygmenyje. Kaip sudirbs merė, kaip sudirbs ligoninės, nu, nežinau, kaip sudirbs mūsų kažkokios maisto įstaigos, ar ne, ar jie sugebės greitai kažkur kažką nuvežti, palikti. Nu, tai viskas turi būti dabar sustiguota, nes paskui sakau, jau nebebus kada jau tą daryti. Tai, va, tai aš tik už tai. Ir man, aišku, labai gaila, kad aš, aišku, neturiu ten kažkokio tokio, ten kažkokio žodžio, kad pasakyti, va, tiesiog stukti alkoholokų į stalą ar pasakyti, mes tai turim daryti. Ir va, jis gerai pasakė, tai pasirenas. Nu, testas galėtų būti tiesiog taip, pradėti nuo kažkokių smulkmenų. Pabandom. Paprastų. Viskas prasideda, mano auksinė yra taisyklė, viskas prasideda nuo ko? Nuo smulkmenų. Jeigu smulkmenose mes jau turime nedadirbimą, tai apie rimtus dalykus mes galime iš vis nekalbėti, nes ten iš viso niekas nebebus. Ir vat kaip tik šiandien vat karo akademijoje mes bandėme apie tai kalbėti. Išgirdo mane, neišgirdo, aš nežinau, bet tikiuos, kad išgirdo. Tai va, pažiūrėsim. Čia, žinot, gal toks man posakis galvoj skamba, vien tik su teorija karo nelaimėsi turbūt, ar ne? Ta prasme, nu, aš suprantu, ten gali būti kažkoks praktinis pasiruošimas, treniruotės ir taip toliau, jeigu mes kalbam apie karius. Bet jeigu mes kalbam apie civilius, mes galim žinot, bet galim nemokėti pritaikyti. Tai dėl to, vat, tie testai, tie eksperimentai, pabandymai, kaip tai galėtų atrodyti. Aš pasakysiu, dėl ko yra reikalingi. Čia pirma, tai jums susidarys patiems vaizdas, koksai jisai bus, jeigu pas mus kas nors atsitiktų. Bet jūs turite žinoti, ką daryt. Va čia yra esmė, ką daryt. Ir šiandien, atsakau, man labai patiko, kaip aš tam karininkui, reiškia, paklausiu karininko, reiškia, kaip jūs galvojate, ar civiliai žino, ką daryt? Aš tokia taktinė pauzė. Tai skut, reiškia, jie nežino, ką daryt. Kur bėg? Į kairį, į dešinę? Kur? Ką iš jūs, ką daryt? Ir aš jiems pabandžiau dar paaiškinti, ką aš mačiau Ukraino šeimose viduje. Reiškia, jo, jie žino, kad reikia bėgti tuo metu į tenai. Nu, ta prasme, kažkur ta prasme, dėl to, kad nu, jie turi vis dėlto jau patirties nuo 14 metų. Bet tie, kada bėga į kažkur, ten yra viskas paruošta. Nu, kažkur tai jūs turite menį kažkokį, nežinau, požeminės laiptuvės. Namai dabar statomi, nauji, pavyzdžiui, namai statomi. Pavyzdžiui, prieš metus yra pastatyti, aš pats visą laiką pirmą ką nueinu daryti, nes kadangi tie, reiškia, civiliai žmonės prašo mane, kad aš ateičiau su Ukrainos kareiviais kažkokiais ir pažiūrėčiau, ar gerai įrengta, ar tai yra saugu. Slėptuvės. Namai statomi su slėptuvės. Ir aš ateinu ir sakau, kebra, nu super, ta prasme, nu šaunuolė, ta prasme, kad jūs tai darot, sakau, nu čia be galo yra super. Nu tai dabar, jeigu aš dabar ateičiau, bet kokį tiesiog va, Vilniaus namą, ką jūs galvojate, aš tą rašiu. Nėra, rastumėt tikrai, nu, keletą rastumėt, bet gerai, tai... Paruoštų, aš kalbu paruoštų. Bet tai yra 14 metų pamokos Ukrainos, ar ne? Taip. Jau jie jau tada žinojo, ta prasme, kam reikia ruoštis ir jie jų yra priruoštis, kiekvienam name. Ir kas man labai dar patiko, mes Kijeve važinėjome, bet čia mes patys sugalvojame, reiškia, tokį dalyką, mes važinėjome tiesiog pasirinktinai į namus. Visur užklijuota ant laiptinio, kaip čia dabar pasakyti, reklaminis, nu, ne reklaminis, lapelis. Informacija. Informacija, reiškia, kad sirenų metu jūs turite, reiškia, varyti iš dešinės į kairę, kai rasite laiptinę, pirmas aukštas, jeigu kodas, užrašytas kodas, jūs nusileidžiate tenai ir būna tenai. Aš okei. Ir darau tą patį. Randu tą lapelį, mes einam į dešinę pusę, suspaudžiam kodą, atsidaro duris, einam į vidų. Ir mes pamatom, kad viskas paruošta. Tai viskas veikia ir dirba. O čia? Bet čia, žinot, labai tas toksai įdomus momentas, ką jūs paminėjot. Iš tiesų, čia, vat, netgi kalbant apie namus, ne, apie naujų namų statybą, tikrai nėra slėptuvė kažkoks prioritetas naujose namuose pas mus. Aš suprantu, dėl to, kad nu, mes nesiruošiam tam. Tai aš netgi ir suprantu, kad nu, nereikia į mane čia dabar žiūrėti, kad aš eskaluoju tą, kad čia būtinai tas bus. Aš kalbu, kad o ką daryti tada, kai tai viskas atsitiks? Jau bus per vėl. Tai tiesiog bus per vėl. Nes, nu, kur būti? Namie, namas užgrius, liksite, kai aš sakau, gyvai palaidoti. Ką daryti? Vat čia ir yra tas viskas. Nesiruošime, bus blogai. Ir aš tik tai už tai, kad tik tai ruošti. Tai va, nu, aš sakiau, aš visą laiką prioritetus dedu civiliniam gyventojams, o ne... Kariuomenė yra kariuomenė. Čia, kai aš mėgstu tą žodį, kariuomenės biznis yra kariauti. Bet valstybės įstaigų vadovams tai yra
mūsų, nu, aš kalbu apie nuo prezidento iki krašto apsaugos ministro, tai jų yra prioritetas išgelbėti jūs. Teisingai? Ir visi mes turim viens kitam padėti. Tada pas mus viskas bus puiku. Gerai, tai jeigu taip jau pabaigai visiškai, kai mes kalbam apie šio laikinį karą, tai kokią pagrindinę išvadą galima daryti? Atrodo, paprastas klausimas ir toks sudėtingas iš tikrųjų. Turbūt, kad reikia jam ruoštis. Turbūt, kad reikia ruoštis iš tikrųjų jam. Nes jis yra labai žiūrus. Žinokit, jis yra tiek žiūrus, kad jis net neįsivaizduoja, kiek jis yra žiūrus. Ruoštis. Ačiū. Ačiū Harley, kuris dar kartą sutiko mums kalbėti ir dėkoju visiems, kurie žiūrėjote. Ramaus vakaro.